Laikykis rūtą! 10 metrų, paskutiniai grįpšiai! Rūta Meilutytė, rūta! Rūta, rūta, rūta! Rūta Meilutytė! Ruta, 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 ruta! Negaliu. Negaliu patikėti. Kokia pirma mintis buvo, kai pamatėjai? Nebuvo jokios minties. Man galvo, tiesiog tiek minčių dabar galvoja, man reikia suėminti. Aš nesuprantu dar nieko. Visada kiekvienam lietuviui, kai kyla mūsų vėliava, kai gėdamas mūsų gimnas yra labai brangu ir tai yra visada svarbiausia, ką gyvenime gali pasakyti, kad tu esi lietuvis ir tavo gimnas yra geriausias. Meilutytė Jefimova, Johanso vienoje linijoje ir viskas visiškai neaišku. Rūta Meilutytė lieka be medalio, auksą iškovoja Johansson iš Švedijos. Kaposkio buvo truktėlį priekyje, bet dabar rūta imas iniciatyvos, kaip mūsų lėtimų senelės. Rūta Meilutytė, pasaulio čempionė. Tempas distancijoje nuostabus 39,89 sekundės. Sveikiname Rūtą.